TV3.lt premjera. Da Vinčio kodo režisierius pristato. Neįtikėtina. Legenda virtusia istorija apie žudbutinę kovą su milžinišku jūrų monstru. Vidury vandenino. What is it? He's been following us! Gruodžio 3 dieną visose kino centruose Forum Cinemas. Įspūdinga veiksmo ir nuotykių filma Vidury vandenino. 3D formatu pamatykite pirmieji. As I live and breathe, he's mine.